Sinkopis. Sveiki, bičiuliai, aš Lainius, eteryje Sinkopės. Kaip ir kiekvieną laidą, laidos pradžioje trumpa apžvalga, toks įvairių temų ir nuomonių kaleidoskopas ir kaip visada laidoje lauksime svečio. O svečia šiandien bus, na, labai aukšto kalibro, šitaip avansu pasakysiu, išlaikydamas tam tikrą intrigą. Taigi, kas naujo ant Lietuvos, kaip sako Tūlas Būras, žemaitis ir lietuvis, besiklausantis ir RS2 radio. Šokiai su kardais aplink Lietuvos banką ir visokius viliborus vyksta pilnu tempu. Šioje situacijoje yra dvi pusės. Iš vienos, pono Jakeliūno užsispyrimas ir gebėjimas kartais tiesiog ponosim padėti vieną ar kitą faktą ar dokumentą. Kaip pavyzdžiui, Kubiliui tiesioginėje laidoje akivaizdžiai parodant dvigubų standartų ir veidmainystės ribų nebuvimą. Kalba eina apie Kubiliaus sūnaus darbą Google Pay ir to paties rusų oligarchų pinigais paremto Revolut reikaluose. Ir tų pačių žaliavalstiečių emocinių nusigribavimų iš šalies, tai kita pusė. Šioje vietoje būtų galima pridurti, kad normalus politikas, apart bendradarbiavimo su institucijomis ir tiesiog skundų rašymo, turi teisę užduoti ir nenormalius klausimus, nes blogų klausimų nebūna, būna tik blogi atsakymai. Ir gauti į juos normalius ir kvalifikuotus atsakymus. Konkrečiu atveju viskas siubuoti ir pradeda, kai vietoje profesionalių ir konkrečių atsakymų kas ima kalbėti apie ne šio pasaulio dimensijas ir vietoje atsakymų žeria ištiktukus ir epitetus, kurie labiau tinkami būtų pižonų sėdmaišininkų diskusijoms, nes tai yra jų stilius. Bus matyti ir kaip ten viskas klostysis toliau, galbūt kokią laidą ir ne vieną tiek kitaip TV, tiek radio klausytojams atskirai šiomis temomis vertės padaryti. Kita tema. Parafrazuojant vieną iš politikos lyderių, konservatorių anūką, reiktų keletų žodžių tarti ir apie akis badantį savivaldybių, o šiauliečiai ypač ryškus pavyzdys, vartimasi iš gaidžio įsisavinant ES lėšas infrastruktūrai. Ne tik šiauliečiai mato, bet pavyzdys tebūnie gimtasis miestas, kaip vykdomi atsinaujinimo ir tvarkymo darbai. Na, pavyzdžiui, nieko nereiškia tvoromis aptverti ir ženklus sustatyti judriausiose miesto gatvėse apie vykdomus darbus ir jų nevykdyti. Arba, na, dirbti savaitėmis, mėnesiais, metais. Iš esmės tuo parodomas požiūris į piliečius, į miestiečius. Tarkim, Vokietijoje iškilus reikalui atlikti darbus judriose magistralėse, gatvėse, jie daromi dažniausiai ne piko valandomis dirbama organizuotai ir greitai, kad kuo mažiau nepatogumų sukelti, neparaližuoti eismą ir taip toliau ir panašiai, nes čia yra ne tik piliečių gerbuvio klausimas, tai ir ekonominiai dalykai, nes viskas labai brangiai kainuoja. Mūsose ir mūsise kelius uždaro, ženklų pristato, vieną kitą duobę iškasa ir paromis nepamatysi nei vieno darbininko. Taip mums ir reikia? Balandžio pirmosios proga tokia humoreska pikštelėjau feisbuke, bet taip pagalvojus, gal neblogai būtų, jeigu tokia pasakėčia išsipildytų. News kabutėse yra tokios naujienos. Kubilius su Šimonyte galų gale registravo įstatymo pataisą atstatyti į 18% PVM lygmenį, jų dar 2008 metais labai laikinai padidinta iki 21% PVM mokestį, nes jiems pasidarė gėda, o tai būna tik kartą per dešimtmetį. Dėl to neįtikėtinai susinervinę, žaliai valstiečiai sustabdė be atodairiškus miškų kirtimus, o profesionalas finansų ministras pasiprašė į ankstesnę darbovietę dirbti prie fakso. Kitas plačiausio diapazono visų politinių pakraipų ministras, artėjant į pabaigas stogų kadencijoms, ieško kelialapio darbinėms atostogoms į Bermudų salas, o taip pat ir kitų offshore'inių zonų inspekciniam patikrinimui. Valinskas ruošiasi išvykti į Ukrainą dirbti prezidentūros kanceliarijos vyr kanclerių beigi patarėjų. Ir tai yra gera naujiena, nes kaimininė šalis atsigaus. Rusų orkams atsibos kariauti ir šikti anglimi, atsiprašau žodį, Donbase, todėl nelaukdami akcijos darom, padarys silicio ir pustų lūpų slėnius Nižnį Novgorodę, o taip pat Ivano Frankovskė. Daug anksčiau specialiai Lietuvos rinkai atsisakė varginančio klasikinės bankininkystės modelio, skandinavų bankai atsisako ir pinigų sandėliavimo biznio, o Lietuvoje ir aplinkiniuose rajonuose atidaro normalius mažmeninius skalbyklų tinklus.
Grįžęs iš nešio pasaulio dimensijų ponas Vasiliauskas į Sirijaus orbitas išlydės vieną kitą atliekamą šimtinę bankų prižiūrėtojų ir tarnautojų, kurie ar taip nieko neprižiūri. O gidas jų bus Puidokas. Pastarysis senai prie ko? Nu, visai nei prie ko. Bet jis pats apie tai dar nežino. Ir sužinos tik po rinkimų. Tiesa, prieš tai visus turės dar paskiepyti savo vakciną ponas Kepenis. Tai štai, tokia buvo balandžio pirmosios nuomonių ir pajokavimo ir retorinių klausimų sutrauktinė, kaip sako vienas mūsų klausytojas arba vinigretas, kaip aš kartais mėgstu sakyti. Bet visa tai ne taip komplikuota, kaip pavyzdžiui, Britams su Brexitu, ar ne, stebit kas nors, kas vyksta tarptautinėse reikalose. Va. Na ir rekomendacija. Tos apžvalgos pabaigai trumpa rekomendacija, kas jau irgi tampa kaip ir tradicija mūsų laidoje. Šiam kartą rekomenduočiau Arūno Milašiaus straipsnį, kaip Lietuva tapo kolonija arba kodėl sočiai maitiname Skandinavijos pensininkus. Straipsnis patalpintas Delfyje. Delfyje, o Karlai, dar kartą perskaitau pavadinimą. Kaip Lietuva tapo kolonija arba kodėl sočiai maitiname Skandinavijos pensininkus. Tiesa, reiktų skaitant šį straipsnį ryškiai užsidėti varnelį ir skirti turto bei pelno savokas, bet skaičių ten yra daug ir jie yra tokie, kokie yra. Bendras bankų sistemos turtas Lietuvoje per praėjusius metus išaugo 4,7% ir gruodžio pabaigoje praėjusių metų siekė beveik 30 milijardų eurų. Tai fantastiški rezultatai. 3 milijonų neturinčiojo gyventojų valstybėje kiekvienas šalies pilietis nuo kūdikio iki senolio finansinėms institucijoms padidino turto arba atnešė pelno apie 100 eurų, kurio didžioji dalis greičiausiai bus išgabenta, o krizės metu buvo išgabenta koncentruotai į Skandinaviją, jų akcininkams, į Skandinaviją iš Lietuvos. Kas tai? Tai yra čia ne citata, toks šiaip pastebėjimas. Greičiausiai tai yra stuburo neturėjimo pasekmė, politinio stuburo neturėjimas. O didelė dalis, ypač senosios nomenklatūros ir zakalkos, kaip sako, prisimenantis sovietinę sistemą, politikai, tik tai ir temoka. Prisiderinti, pataikauti, bet ne savo žmonėms, ne savo valstybei, o tiems, kam reikia, kas valdo pinigus ir kas turi galios svertus. Tokios buvo apžvalgos, aš dėkoju visiems klausytojams, kurie rašo, kurie siūlo pašnekovus laidai, kurie rašo elektroninius laiškus Lainius etas plus LT, kurie bendrauja Facebook'e Lainius Laimontas Dinius. Ir darykime tai ir ateityje. Į visus jūsų klausimus bus atsakyta. Dabar mes žengiame į muzikinę pauzę. Šios laidos muzikinės vinys yra Brian Adamsas, senasis gerasis Brian Adamsas, apie jį galima net kelias atskiras laidas surengti ir jo naujas albumas, ką tik pasirodęs, Shine a Light, pirmoji muzikinė vinis ir po jos grįžtame į studiją. Studijos svečias bus Viktorija Čmilytė Nilsen. Sinkopis. Grįžtame į eterį, aš Lainiu, sveikinuosi su Viktorija Čmilytė Nilsen. Labadiena. Labadiena. Viktorija yra Šiaulių miesto garbės pilietė, yra šachmatų Europos čempionė, čia tie visi buvę titulai, Seimo narė, bet dabar aš norėčiau su jumis pasisveikinti kaip su Seimo opozicijos lyderė. Tai labadiena dar kartą. Dar kartą labadiena. Ir tame kontekste pirmasis mano klausimas toks ir būtų. Kaip jums pavyko po tokio beveik 2 metų nesusikalbėjimo šitą klausimą išspręst, tapus frakcijos seniūnė, ar pavyko įtikint konservatorius nusileisti iš jų arogancijos aukštumų? Kas įvyko? Kokiu būdu pavyko? Tai tiesiog šiaip pasmalsavimui. Na, iš tikrųjų, aš manau, kad sutapo kelios sėkmingos aplinkybės. Tai viena vertus, tikrai nebuvo kliučių mums kalbėtis tarpusavyje. Turiu galvoje tiek liberalus, socialdemokratus ir konservatorius. Manau, kad panašiai vertiname tuos pavojus, galbūt, kuriuos kelia kai kurios valdančiųjų iniciatyvos, pavojus žiniasklaidos laisvei, pavojus demokratijai, tiesiog valstybingumo pagrindams, nuolatinius bandymus keisti konstituciją, keisti Seimo statutą. Ir šitą veikimą, manau, visi panašiai neigiamai vertinome. Tai todėl tikrai nesusivienijome visą
tikrais klausimais, tačiau tam tikru... Ideologiniai skirtumai lieka. Be abejo. Kai kurie vietinės reikšmės politikai, ten savivaldos arba komitetų įvairiausių pakraipų, na, dažnai jie patys nežino, kokią politinę srovę ir kokias vertybės jie atstovauja. Bet yra toks įtarimas, gal toks kaltinimas, gal jums teko girdėti, gal ne, bet aš noriu išsakyti tai garsiai, kad vienijimasis tame tarpe ir opozicinių partijų, jau tų patyrusių partijų, ar ne, vyksta ir dar ir todėl, kad tai yra tam tikra baimė dėl komitetų. Čia yra koks nors pagrindas? Ne, aš nemanyčiau, kad yra baimė dėl komitetų, tačiau, na, akivaizdu, vertinant savivaldos rinkimų rezultatus, kad šiuo metu politinės partijos Lietuvoje patiria krizę. Tai yra viena vertus ir užtarnauta, kadangi žmonės yra nusivylę politinėmis partijomis, bet kita vertus tai yra ir pavojinga. Nes vienadieniai judėjimai, proginiai politiniai judėjimai, jie, na, neturi jokios atsakomybės. Iš esmės, visi jų pažadai yra vienkartiniai. Ar galima pasakyti paprastąją žmonių kalbą, kad tai yra tokie, na, susibėgimai, proginiai, kaip jūs sakėt, tam tikro tikslo pasiekimui. Bet nieko neprarandi. Na, pabandom, išeis tai liuks, neišėjo, na, ką, įsiskirstam ir tiek. Taip, ne visiškai aišku, kokie yra numatyti mechanizmai tais atvejais, jei, tarkim, vienas komiteto narys, na, sakykime, prasikalsta arba neetiškai elgiasi, nes iš esmės jokių įsipareigojimų nėra ir vieni kitiems, ir, žinoma, na, rinkėjams pakankamai limituoti tie įsipareigojimai. Tai aš manyčiau, kad kiek nebūtų priekaištų partijoms, demokratijoje visgi nėra išrasta geresnio būdo politiškai veikti ilgą laiką. Na, o dabartinė tokia tendencija yra pakankamai akivaizdi. Na, teisybės dėliai reiktų dar priminti ir klausytojams, kad būtent tos politinės partijos, sisteminės partijos savo sprendimais, politinės valios pademonstravimu ir įstatymų priėmimu tam tikrų pataisų ir atvėrė kelią komitetams, nes jeigu jie bijotų arba nenorėtų šito iš principo daryti, tai tiesiog būtų neleidę ir tiek, nes tai yra įstatymų Seimo galių ribose viskas. Žinoma. Tai dabar mes ženkim toliau, tada norėčiau dar užduoti keletą su aktualijomis susijusių klausimų, kurie yra svarbus visiems žmonėms, gal kai kurie iš jų galvoja, kad tarkim Europarlamento rinkimai tai yra tokie nesvarbus dalykai, nesvarbios dedamosios ir matyti šunis, kaip jie ten susiklostis. Ir kaip iliustracinį tokį paveikslėlį norėčiau, kad jūs pasakytumėt savo nuomonę apie mobilumo paketą, ar ne, dabar tą spurtant visą Europą ir neveltui matyti. Na taip, mobilumo paketas tai yra tokia karščiausia naujiena iš Europos parlamento, bloga naujiena Lietuvai, tai yra toks susitarimas, labai platus įstatymų rinkinys, kuriuo norima naujai, iš esmės, perkratyti visą logistiką. Ir jis, žinoma, ypatingai neigiamai atsilieptų mums, lietuviams, Lietuvos kompanijoms, dėl to, kad tuose įstatymuose numatyti labai griežti reikalavimai. Tarkime, yra tokių reikalavimų, kurie verstų sunkvežimius kartą į mėnesį grįžti į taip vadinamą motininę šalį, į šalį, kurioje pasiūtė kaštą, kurioje kompanija yra registruota. Ir akivaizdu, kad vyksta, na, aš sakyčiau, kad prisidengiant šiek tiek gudraujama iš tų tokių tradicinių vakarų Europos šalių pusės, yra šiek tiek gudravimo, kadangi prisidengiant labai kilniu tikslu pagerinti vairuotojų darbo sąlygas, na, siekiama tikriausiai eliminuoti visgi rytų Europos šalių, geografiškai periferinių šalių kompanijas iš rinkos. Tai yra tiesiog verslo konkurencijos pasekmės. Taip, aš manau, kad vyksta kova dėl žiūrėkit, bet rinkos. Paprastas žmogus gali pasakyti, aš čia peradresu jums klausimą ir vienu iš klausytojų, kad, na, ir matys šunis tos verslininkus, jie ir taip gerai gyvena. Dažnai žmonės taip masto, kad jų tai neliečia niekaip, nes jie neturi savo kompanijos, jie ne akcininkai ir net ne vairuotojai. Na, bet jie suneša tą pyrago dalį, kuri tenka mums visiems. Taip, ir jų, tarkim, galimas sprendimas, jei nebus iš esmės pakeistas, peržiūrėtas tas paketas, mobilumo paketas, tikėtina, kad didžiosios logistikos kompanijos galėtų priimti sprendimą išsikelti iš Lietuvos. Tai yra didysis pavojus iš tiesų ir mokesčius mokėti kažkurioje kitoje, palankesnėje šalyje.
O mažiukams dar blogiau. Mažiukai ir vidutinės, mažiausios ir vidutinės kompanijos tikėtina tiesiog nebegalėtų konkuruoti. Tos, kurios neturi tokio, na, tarkim, ekonominio rezervo ir pagalvės, kaip tą turi didžiausios. Tai, na, einama, aš sakyčiau, tokio protekcionizmo ir konkurencijos ribojimo keliu, kas iš esmės labai smarkiai prieštarauja visai Europos Sąjungos dvasiai. Tai tas didysis kaltinimas Europai, kad jie žengia kažkokiu keistu leftizmo, socializmo, galbūt netgi kelių ir ta pasaulėžiūra tokia, pradedant iš dalies ir emigracijos ir netgi ekonominiais sprendimais, tai yra reikalinga tam tikra atsvara, ar ne? Na, aš sakyčiau, kad reikėtų atskirti kelis dalykus. Mes Lietuvoje esame vieni iš geriausiai vertinančių Europos Sąjungą piliečių, lyginant su kaimininėmis šalimis, lyginant su tomis senosiomis vakarų Europos valstybėmis. Ir turime pagrindo vertinti Europos Sąjungą gerai, kadangi jis suteikia mums daug galimybių. Tačiau kai kurios iniciatyvos yra ginčytinos, tai aš nenorėčiau skirstyti visko tik į juodą ir baltą. Manau, kad Europos Sąjunga tai yra puikus projektas ir jis dažnai veikia, tačiau žinoma, reikia, kad Europos parlamente mes būtumėm atstovaujami ir garsiai kalbėtume ir nepasimestume vien dėl to, kad esame maži. Vėlgi liaudiškai išmintimi ar patarlėmis besi vadovaujančia vėlgi skaitau, kad Europos Sąjunga yra tokia kaip mašina. Ją reikia sutepti, prižiūrėti, kad jį važiuotų, taigi tas pasakymas, kad Europa toli, Europarlamentas mums yra nesvarbus, nebūtų teisingas. Tikrai ne, Europos parlamentas yra galbūt geografiškai ir tolokai nuo Lietuvos, tačiau sprendimai, kurie kasdien ten priimami, jie daro tiesioginę įtaką mūsų gyvenimui ir tikrai daro tiesioginę įtaką ir mūsų vaikų ir anūkų. Po muzikinės pauzės mes grįšime į studiją ir kalbėsim šiek tiek būtent apie tuos Europarlamento rinkimus, apie galbūt ir kitus aktualesnius žmonėms taip atrodo prezidento rinkimus, nors man, tai čia mano subjektyvi nuomonė, atrodo, kad prezidento rinkimai kaip tik nėra labai jau svarbus, nes koks ten skirtumas iš didžiosios raidės, bet aš žinoma čia taip juokauju šiek tiek norėdamas įnešti intrigos į studiją. Синкопис. Eteryje Sinkopių svečias, šiandien Seimo opozicijos lyderė šiaulietė Viktorija Čmilytė Nilsen. Gerbiama Viktorija, sakykit, prašau, mes pradėjom, tai prieš tai kalbėjom apie Europarlamento, na, svarbą tam tikrų sprendimų, net iliustraciją čia apšnekėjom, tą mobilumo netikusi įstatymų paketo Lietuvai netinkantį variantą. Sakykit, prašau, liberalai, šiaip moderni partija, jūs dalyvaujat rinkimuose, ruošiatės dalyvauti Europos parlamento rinkimuose, renkate parašus ten daugiau popierinių pavidalų ar elektroninių, šiaip smalsų. Ir taip renkame. Na, iš tiesų, dabar toks iššūkis yra parašų rinkimas vien dėl to, kad akivaizdu žmonės yra pavargę nuo parašų. Jau trečią kartą renkame parašai. Renka ir renka kažką. Ši žiema ir pavasaris yra tikrai rekordinis parašų rinkimo laikas, tai yra galvos skausmas tiek politikams, tiek, aš manau, yra pabodęs, na, tam tikras galvos skausmas ir piliečiams, ir žmonėms, nes nuolatos tenka į juos kreiptis. Vieni kitiems kvaršina galvą. Na, iš vienos pusės galima suprasti, kad tuo būdu pasitikrinama, ar žmonėms yra įdomus, ar ne, tie politikai ir politinės partijos. Bet iš kitos pusės aš turiu tokį klausimą, į kurį neturiu atsakymo, gal jūs kartais žinot, o kam visa tai reikalinga? Na, man irgi kyla klausimas. Be abejo, logika čia yra suprantama, kad būtent partijos ar komitetai ar atskiri kandidatai pasitikrintų. Na, žiūrėkite, aš sutinku, kad tarkim, jeigu aš sugalvočiau kandidatuoti į prezidentus, ar ne, arba vat, Linutė, arba bet kuris kitas asmuo, tai tada logiška.
Nes kitaip kiltų chaosas ir būtų visiškai... Turėtume labai daug kandidatų. Labai daug kandidatų, tai būtų visiškai nesąmonė. Bet kam reikia parašus rinkti partijoms, kurios turi tūkstančius narių, kurios jau visą eilę metų ten dalyvauja tuose procesuose, tai yra alogiška. O aš tokių alogiškų dalykų, na, į juos žiūriu su tam tikrų skepsiu. Aš sutinku naujokams, naujoms partijoms, komitetams ar judėjimams, galbūt tai ir reiktų daryti. O kam reikia? Aš pritarčiau, kad pirmą kartą dalyvaujantiems galbūt, tačiau ateityje net neabejoju, kad bus peržiūrėta ši tvarka. Tikriausiai tai inicijuosime ir Seime, vienaip ar kitaip pasibaigu, žinoma, šiems rinkimams. Nes tiesiog popierinių parašų rinkimas tai yra kvaila. Yra, na, didelis apsunkinimas ir nelabai netgi siejasi su asmens duomenų apsaugos reguliavimu, kuris vis griežtinamas. Tai aš manyčiau, kad tai yra tokia pasenusi norma, kuri bus keičiama. Gerbiama Viktorija, mūsų kai kurie klausytojai reaguoja ir aš turiu jums šiokį tokį su tam tikrų skepsių klausimą. Žinia, kad liberalų kandidatas į prezidentus, dabar persikelkime į prezidentinių rinkimų pjūvį, Petras Auštrevičius pasitraukė iš rinkimų kovos, vėlgi dėl tų pačių parašų stokos. O kodėl taip įvyko? Na, taip, pasitraukė dėl to, kad nesurinko pakankamai parašų. Kodėl taip įvyko, įvairios yra interpretacijos. Mano manimu, tikriausiai sudėtingiau jam buvo rinkti žmonių palaikymą ar užsitikrinti žmonių palaikymą, dar ir dėl to, kad Petras Auštrevičius kandidatavo iš karti dvi pozicijas arba bandė kandidatuoti. Ir tas, na, toks bandymas sėdėti ant dviejų kėdžių tuo pat metu žmonių, aš manyčiau, jau yra vertinamas labai skeptiškai. Čia, tai yra pamoka ateičiai. Kaip liaudės išmintis sako, kiek ten zuikių šaudysi, nei vieno nenušausi, ar ne? Taip, galbūt tai yra toks, na, nemaloni pamoka, bet tai yra pamoka ateičiai. Tradicinis klausimas, jau toks žurnalistinis, o tada liberalai remia ką? Liberalai nėra priėmę sprendimo, ką remia. Aš tokios centralizuotos nuomonės nėra. Ne, kol kas mes to net nesvarstėme ir aš žinodama, kad liberalai masto liberaliai, manyčiau, kad galbūt netgi mes neturėsime vieno kandidato, kurį oficialiai remtume. Antrame ture, galbūt vėlgi situacija keistusi, šiuo metu mes neturime bendro sprendimo. Paliekama piliečių žmonių, nesvarbu, kokių jie bebūtų pažiūrų, tiesiog asmeniniam sprendimui. Taip. Ne? Gerbiamo Viktorija, sakykit, prašau, dar vienas toks yra klausimas susijęs su opoziciniu darbu Seime. Žinia, kad vėlgi ant dviejų arklių, ką tik mes kalbėjom apie Petrą Auštrevičių, tai reiktų paminėti ir premjerą. Ant dviejų žirgų jojantis ir rinkimus ir ant premjero žirgo ponas Skvernelis, kaip čia jis kažkaip tai nelabai su ta opozicija Seimo bendrauja, kaip bent jau viešoje erdvėje matosi. Kodėl? Na taip, premjero situacija yra tokia specifinė. Pirmą kartą Lietuvos istorijoje mes turime premjerą, kuris kandidatuotų prezidento rinkimuose. Ir, o jis atostogose dabar, ar kaip? Mano žiniomis, ne. Iki 5 valandos, iki darbo dienos pabaigos jis yra premjeras, o laisvalaikiu ir savaitgaliais jis yra kandidatas į prezidentus. Atleiskit, kad jokios, bet tai neįtikina. Taip yra. Taip yra. Ir tikrai manyčiau, kad šis susidvejinimas trukdo jam atlikti tas tiesiogines pareigas vyriausybės vadovo, nes vienas iš pavyzdžių yra pačių tokių šviežiausių pavyzdžių, jau 2 savaitės, kaip opozicija kviečia premjerą apsilankyti Seime ir susitikti su opozicinių frakcijų atstovais, su opozicinių frakcijų vadovais, pakalbėti apie pavasario Seimo sesiją, apie vyriausybės atnešamus projektus, apie galų galę jo pareiškimus užsienio politikos temomis, kaip juos traktuoti ar kaip premjero pareiškimus, ar visgi kaip kandidato į prezidentus. Tačiau deja, iki šiol nepavyko gauti jo, na, tarkime, pirmas mūsų kvietimas buvo konkrečiomis datomis, jis sakė, kad darbotvarkės yra per daug įtemptos, antras kvietimas buvo su siūlymu jam pačiam numatyti dieną šį mėnesį ir vėlgi gavome neigiamą atsakymą, kad negali dėl darbotvarkių užimtumo apsilankyti Seime. Kaip tai koreliuoja su statutu Seimo, jis dargi ir Seimo narys? Na, su statutu, statutą aš netgi palikčiau nuo šaly, bet yra visa eilė, yra vyriausybės įstatymų paketas, kuris liktai ir įpareigotų premjerą reaguoti į opozicijos kvietimą ir tikrai šis jo
na, toks, na, gali... aš sakyčiau, vengimas susitikti su opozicija turėtų būti traktuojamas kaip vengimas kalbėti nepatogiomis temomis. Ir šiandien aš netgi sakyčiau, kad Saulius Skvernelis premjeras bijo, kad sutrukdys Saulius Skverneliui kandidatui į prezidentus. Tai, gerbiama Viktorija, gal premjeras jūsų bijo? Jūs tapote opozicijos lyderį. Mes puikiai sutinkame, tačiau kiek aš galėčiau vertinti. Tai kodėl neateina pasikalbėti? Na, atviras klausimas, gal dar ateis. Žinoma, čia galima ir pašmaištauti, pajuokauti, bet vėlgi leisiu savo tokią repliką pasakyti, kad kuomet daug taikinių šaudai arba vienu metu bandai daryti daug darbų, labai keistai susiklosto. Vieni ar kiti tie darbai nelabai einasi, šiaulietiškai kalbant, arba taikiniai praslysta pro akis ir na, taip jau yra. Aš dėkuoju Jums, gerbiama Viktorija, už atsilankymą studijoje, už Jūsų rastą galimybę. Žinau, jog Jūs dabar vyksite tiesiai į vykstančią konferenciją, ar ne? Taip, diskusija, kuri vyksta Šiaulių arenoje ir jos tema kaip tik ir yra Tvari Europa ir mobilumo paketas, apie kurį ką tik kalbėjome. Linkiu Jums sėkmės, aštraus žodžio ir nuomonės ir dėkuoju Jums už atsilankymą studijoje. Mes grįžtame prie muzikinių vinių Bryan Adams.